Labas rytas. O, jau šviesu, laikas keltis. Čia prie pat kelio. Labai gražus rytas. Išties gražus vaizdas. Priešais gerai naktį nelijo. Šiaip vėjelis tai pučia. Tai labai jaučiasi tas skirtumas, kai yra 0 laipsnių ir 3 ar 5 net. Tai dabar jau šilta, sakyčiau šilta, nes dabar jau kokie gal 4 laipsniai, nes jau rytas. Nu va, radau vietą šiek tiek, kad navėjo pasislėpti, tik dar uždengiau. Kai čia kavytės, muštinį kirsim. Ir dar čia nieks nedirba, bet va, laikraščiai sumesti. Nu, su muštinukai į trasą. Atvažiavau prie vieno krioklio, kuris tiesiog buvo pakeliui. Fachafos, krioklis, taip tikriausiai tarėsi. Ir eikti savo, kaip įsidingai jisai čia atrodo, buvo pakeliui man. Įtrauktas į sąrašą irgi. Link to geizerio. Geizeris irgi netoli. Eina savo, kaip jis čia gražiai atrodo. Wow. Nu, nerealiai. Ir šita upė vyksta raftingas, mačiau. Gal ne šito vietoj tik tai. Platus krioklys šiaip labai. Čia turėtų žuvį šokinėt, skaičiau, bet dabar nematau. Šiaip 8 metrų plotis, 7 metrai aukštis. Aš pačiu laiku buvau, dar nieko nebuvo, dabar jau atvažiavo turistų visokiausia. Kiniečiai. Nu žodžiu, šiek tiek pavojingiau skraidyti šiandien, stipresnis vėjas, tai... Bet pavyko, pavyko, artin labai reikia atsargiai, bet tas pačia ir prie tos lavos, ir prie visų kitų objektų reikia visada atsargiau su dronais. Tai va, nes ar vėjas, ar didesnės travė ir panašiai, bam. Vėjelis. Dabar apskritai važiuoju per tokį slėnį. Yra šiaip visai kalnuota, bet taip tolygiai, tolygiai. Nėra statumo tokio jau kaip Alpėse. Ir jisai vadinasi Hauka Dalur, geoterminis slėnis. Tai va, tai ganėtinai irgi populiari vieta. Čia pilno irgi krioklių, upių. Bet aišku, čia, sakau, vienu kartu visko Islandijai nepamatysiu. Tai aš atsirinkus to savo irgi objektus. O šiaip, Islandija yra toksai auksinis ratas. Labai populiarus, dauguma jį važiuoja rankas ir tos objektus būtent iš ten. Praktiškai pietiniai daly. Tai va, tai pas mane objektų irgi yra iš ten. Tai va, bet aš tą auksinę ratą taip jau nevažiuoju. Nu viskas, atvažiavau šitą vietovę. Nemažai žmonių judesio. Dviratuką palieka čianai. Čia visokios kavinės, parduotuvės, informacija. Restoranai, pasiemu tik tai šitą aukso skrynę. Neįtikėtina, ką dabar matau. Čia mažasis geizeris. Jo, čia strukūras. Yra reti ir jie randami tik tai šitose stipriose geoterminėse zonose. Tai va, tai čia viena iš jų. Nu va, čia dar vienas geizeris. Tam, kad susidarytų tokie geizeriai, kaip šitoj zonai, reikia praktiškai dviejų dalykų. Tai vienas dalykas yra magma, turi būti arti žemės paviršiaus, tai jinai čia yra arti.
Ir tada neįsišildo uolas ir uolos vandenį užvirina. Ir antras dalykas – vandens pažeminio. Tai čia yra netoliese ledynas. Čia dava. Patrodo. Įdomiai. Na, matyti dar dalykai. Negalima va monetų mėtyt. Eina garai ir šilta. Maždaug tokio tipo šita visa vieta. Nu, dar palauksim. Gal dar aukščiau bus. Pavyko su fotiku prigauti žiaurį gerų nuotrauką. Šitas aukštis buvo. Nu va, iki Krioklio 10 km. Ta gatvelė tiesiai pavažiavus 2 km būtų šitas hotspotas, kur galima būtų išsimaudyti, bet čia baisiai daug žmonių. Nusimačius kitoje vietoje. Aha. Į kalną ir dar prieš vėjo. Pučia. Vėjalis. Degalinė už 205 km. Per vėją. Oi, atvažiuoju. Galingas įskrioklį. Šoninis. Gerai patirties įgausiu. Dar nelabai suvaldau šoninį. Ulele. Štai kaip atrodo. Ir vėjas kosminis. Wow. Gražiausias matytas krioklys gyvenime. Lainia. Thank you, thank you. Where do you stay? Outside. Here? Yeah. Cool. Yeah. Okay, you're very brave. Thank you. Thank you. 1 second. Yeah, okay. If you don't want to show your face, it's fine, but... I can. I just find it so amazing that you're doing this. Thank you a lot. Alright, when you're ready, I want to pick up my... Thank you so much. All the best. No problem. Thank you. Va, jau du žmonės man sufotografuot norėjo. Aišku, nei vieno dviratė liko. Ne vasaros sezonas. Palikau ten dviratį. Einam dabar arčiau kažkaip. Sunku su dronu, stiprus vėjas. Tai reikia atsargiai, nebent labai iš toli. Bet čia šitos uolas labai ne ta zona. Filmuoti. Bet žiauri gražu, ta prasme, įspūdingas. Dvi kaskados, pirma pakopo, antra pakopo. Praktiškai laikomas kaip vienu krakliu, bet tai čia šiaip galima sakyti, kad yra kaip du. Nu, akimirka, sustok. Pažiūrim, kaip čia atrodo. Kaip nerealiai. Wow. Aha. Jis ir mūsų jis gal paso krioklys ir aš senoju. Ir dar pirma šita pakopa. Apsidairiau, man šita vieta yra kažkas, vau, ir taip slėni, prideda to vaizdą. Ir tiek vandens. Eee, tokia galinga srovė. Ai, nesama. Pradeda dalinot. Ir po truputėlį eis prie dviračio. Žodžiu, šiaip yra labai pavojinga pakel droną čia, nes labai vėjuota dabar, ypač dar mano, nes mano mini antras. Ir pasikėliau čia, paskridau
aukštyn. Ir maždaug kur ta va, tuola yra, ir aš aukščiau dar skridau, tai gerai ten kažkiek va, bus vaizdų, bet ir man atėjo ir sako, vos ne, negalima čia skraidyti su dronais, aš dar aukščiau pakilau, ir man dronas va, tenai pradėjo skrist, jis sako, tipo, jau skrist, kad gal kažką ten reikia, po mano dronai skrenda į priešingą pusę, nes negali atskrist tavo prieš vėjo jau, tai žodžiu, bet kažkaip po truputį, žinot ką dariau, žemyn padariau, žemyn dar kartą, ir taip po truputį, svarbiausia, kuo aukščiau neskrist, tada jau vėjas paims ir viskas, tai va, tai buvo situacija, bet viskas gerai, kažkiek iš aukštai turim vaizdų, tai va, tai dabar važiuosim toliau. Kas dar nelies stipriai, tiesiog gal kars nuo karto. Tai va, dabar apie šitą kriokštą dar. Ta pirmoji kaskada, kurią mato, dabar yra 11 metrų aukščio. Ta antra yra 21 metrų aukščio. O plotis tiek ten yra 70 metrų. Žiemą čia būna mažiau vandens. Dabar daugiau, bet vasarą tikriausiai dar daugiau nei dabar. Spėjau. Tai va. Atgal realiai 30, į priekį buvo 6-7. Nu va, dabar esu čianai, buvau lindu šiek tiek giliau. Dabar grįšiu atgal ir judėsiu tą kryptim. Tai va. Tai šiandien praktiškai grįžtam kažkur prie pietinės dalies arčiau, labiau kur pakrantė. Ir tada vlogelį ir megat. Ir to jau. Kiti dalykai, šiaip įspūdinga diena buvo. Truputėlį lietučia. Vėjukas. Nieko. Nesmarkiai. Va. Esu dabar šitą miestelį. Čia yra ir laguna, ir hot spotas, bet jau visai pavargus, reikia dar paminti, kad šiaip nesinori. Dabar ten eit, plus mokama. Norėtųsi nemokamai tuos dalykus nueiti. Tai va, tai galvoju, grįšiu į Silfos. Ten sumontuosiu vlogą. Tai va, tai čia dar apie 1 km maždaug. Nu, tai plus minus, va. Vakar buvo 8.5, šiandien gautusi 115 plus minus panašiai. Dabar dar vėl sumuštinių pasidarysiu. Ir viskas. Baigta diena. Neblogai šiandien. Pirmasis dviratininkas. Su keturračiu dar irgi antras žmogus. Aš jau va, Silfos vėl. Beveik jau netoli. Tai eisiu. Sumontuosiu vlogelį, kažkur sugalvosiu, kur pernakot ir rytoj trauksim jau kitą kryptimą. Tai jau šiandien tikriausiai iš greitkelio va ir atsisekinom. Gero žiūrėjimo. Ir ate. Ačiū labai, kad žiūrėt.